Turime čia tokį aparačiūzą. Nissan 300ZX. Aš net neatsimenu, kad gatvėje būčiau tokį matęs. Aišku, gal net nebuvo jų europinių, net nežinau. 3 litriukai twin turbo. Kosminis saloniukas. Du varikliai, vienas bagažiniai padaliam, kitas po kapotu kalantis. Tai ką mes darysim, aišku, kad varikliuką lupsim lauk, žiūrėsim, kas čia blogo jame yra. Čia yra, sakė, šviežiai perrinktas jisai, nu, buvo. Prieš parduodant savininkas sakė, perrinko, tada pralykė aikštelį ir pradėjo kalt. Tai va tokia smagi istorija, kadangi šitas variklis cielas, tai geriausia susipažinti bus su juo, tol kol jisai, nu, cielas pradėtų susipažinti, o ne padaliam, kaip yra ten dar vienas. Tai sužiūrėsim, kaip kas čia. Kas čia negerai, kas gerai. Dar būtų visai gerai stabdžius atspardyti, nes jo neina pastumti šito gaidžio. Įdomesnis toks modelis. Faktas, kad čia jam reikia daug darbo prie kėbulų, bet įsivaizduokit, kad jisai bus ledinis kažkada. Tai vat pirmiau variklį padarysim. O paskui žmogus pasidarys aparatą. Nu. Tepalo matuoklį nerodo, tai jeigu jie perinkia variklį be tepalo važiavo, tai gal visai ir nėra nuostabu, kad jis užpalė. Aišku, galėjau čia jį ir išleisti. Tiesiog norėjau prasukti su starteriu ar gal ten iš kur trumpam pažiūrėti, su kuo aš turiu reikalą. Bet dabar, kai čia nėra tepalo, tai net nežinau, neverta gal. Ta prasme, pilti tepalą ir tada vėl išleisti ir jį išmesti. Ardysim, išimsim tą variklį žodžiu ir inspektinsim čia, nėra čia ką žaisti. Tai visko mes čia turim dugne, pridaryta važiuoklė. Čia gal koks išsukimas, net nežinau kas čia, bet esmė, kad šakiai sumestos. Nors, nu, ne, gal čia nebus išsukimo, nes ratai taip visai padoriai stovi tiesiai. Šiaip važiuoklė tokia įdomi. Viršui šarnyras gaunasi kelmo to viršutinio žodžio. Tai va, turim čia koilus, turim šakės. Išmetimas tiesus, blema čia realiai gigantiško dydžio. Turbinos nėra tokios jau mažytės irgi kaip jeigu žiūrint twin turbo. Tada turim gale irgi šakės, irgi aišku koilai. IRP kažkokia detalė, čia spėjau, kad vairo kolonkė, galas vairuojamas buvo originaliai, tai čia dėlytas pas koksai. Toliau čia dar pastebėjau, kad reduktorius yra blokuotas, bet, nu, ta prasme, nevirintas, o viskozinė. Nes išeina prasukti į priešingas pusės šiek tiek, taip kaip per sviestą. Čia dar matosi, kad padangų kartais biškiai būdavo padegina. Na ir tiek susipažinimo to. Šiaip dar, nu, neperpuvęs tas kėbulas, yra rudelių, bet kažkas užglušinta. Čia gal kokia be pasta buvo, gal nežinau. Na, jeigu čia pirmas tepalas po apkatkės, darant apkatkę, tai jie labai ilgai drožė su to pirmu tepalu, nes jis labai jau juodas. Radom įdomių dalykų čia. Ar kas nors yra matę hamutą, kurį galima atsukti iš abiejų pusių. Tik tai, kad gaunasi vieną pusę reikia atsukt, kad atsukt, o kitą pusę reikia užsukt, kad atsukt. Nu, to prasme, atvirkštinis riekis. Tai jo, įdomus hamučiukai. Kitas dalykas, įdomus sprendimas irgi visai protingas, kaip padaryti lūpą, kad šlanga nenusimautų, tai tiesiog storesnį vamzduką privirint, šiek tiek prisekt. Visai variantas. Nusėmėm dėžutę ir ką radom, ogi tikrų tikriausia dviguba sankba. Palauk, čia dviguba, ne? Jo, da. Diskeliai, vat, matosi vieni šlicai, toliau kiti šlicai. Čia įdomu performansas, ar čia originaliai taip jau. Ką matau, kažkokias tai raidės įdomesnės, tai spėjau, kad neoriginaliai čia bus. Ką reiškia twin clutch, tai tuoj ir mes išnarpliosim, nu tiksliau, aš žinau tik tai. Bus paprasčiau paaiškinti, kaip bus išardyta. Twin disk clutch.
Reiškia, čia yra du diskeliai. Paprastai yra vienas, o čia yra du. Tai aišku, skiriasi ir daugiau dalykų, bet principė pagrindinė mintis tai yra tame. Tai čia yra diskatorius. Diskatorius irgi toks nėra standartinės, jis toksai praktiškai galima sakyti iš dviejų dalių. Tai paprastai būna šita dalis, kuri trinasi kartu su diskatorium pritvirtinto, čia yra atskirai. Tas esmės jokios nedaro, tik tai, kad čia plunksnos yra atskirai. Ir dar kaip matom, jos yra ardomus, galima pakeisti kietumą. Čia kaip matom, yra dvigubos plunksnos. Nelabai gal jų matosi, bet esmė, kad jos viena ant kitos yra sudėtos dvi. Pastiprėja prispaudimas sankabos, tai reiškia, jinai laiko geriau, bet ir pedalas spaudžiasi sunkiau. Šiaip čia įvarža labai maža, ta prasme, palyginus su normalios sankabos, nesu tikras, kiek jinai turi būti. Aišku, viskas priklauso nuo šito diskatoriaus, nuo plunksnų, kada jos tą turi stipriausią vietą. Tai čia, kadangi dvigubos ir čia sveikitai visai padarytas. Taip žiūrim, čia kažkur tai apie milimetras vienas tik tais yra įvarža. Tai va, tai kame yra tas twin disk clutch, tai čia žodžiu. Mūsų diskatorius, jeigu šitus gabalus paimus ir sumetus į vieną krūvą, tai gaunasi beveik standartinis diskatorius. Veikimo principas tas pats. O tada turim diskelį. Tai vienas diskelis. Tada eina, galima sakyti, kaip, nežinau, nu žodžiu. Čia labiau kaip smagratis gaunas, nes jis yra sujungtas su smagračiu šita dalis. Nu, jis reiškia sukasi kartu su varikliu. Diskeliai, aišku, sukasi kartu su greičių dėžė. Diskelis eina ant diskatoriaus. Tada eina dar diskas į tarpą. Tada eina ant viršaus dar vienas diskelis. Čia kaip matom yra keramika. Matosi, na ir kentėjus yra ta keramika, bišinu, čia sankaba visa. Pašilus, neaišku, kiek jinai čia to gerumo dar yra likę, gal ir gerai, gal ir nelabai. Gali būt, kad jinai ir buksuojantį jau, gal ta įvarža per maža. Bet žodžiu, dabar šiaip žiūrim, kaip čia kas. Tai dabar, kame yra nauda, kad čia yra tie du diskeliai. Tai principas yra toksai esminis, kad jeigu, tarkim, šitas vienas diskelis laiko 500 newtonų, čia taip tiesiog iš lempos sakant, tai kai yra dabar šitie du diskeliai, tai tada reiškia, jie laiko 1000 newtonų. Dvigubai daugiau, su tuo pačiu prispaudimo diskatoriaus, reiškia, pedalas jaučiasi lygiai taip pat, kaip ir su vienu diskeliu būtų, bet laiko sankaba dvigubai daugiau. Kitas dalykas, kai taip yra jie sudėti, tai aišku, kai laiko jie nužymiai daugiau, turim rezervo, tai galim mes tą plotą jų sumažinti, pačios juos sumažinti, o diskelius sankabus nu, visą diametrą. Ir kai taip sumažinam diametrą, tada svorio centras nueina labiau į centrą, nu, ta prasme, svoris visas į centrą. Kuo labiau svoris eina į centrą, tuo jį lengviau pasukt. Ta prasme, jisai mažiau priešinasi įsibėgėjimui, nežinau kaip čia pasakyti. Ir taip variklis lengviau renka apsukas, galima taip sakyti. Tai žodžiu, jo, čia gaunasi, kai jau trūksta tos sankabos, o kaip starlė, tai taip ant ribos dabar viskas yra, jau ten maksimum nieko nesukiši daugiau į diametrą ir nieko neprigalvosi, nu ten diskatorių nebent dar stipresnį, bet jeigu ten dar daugiau norėtumėm, tada jau reiktų dvigubo diskelių, to prasme, tokio reikalo. Jeigu ten, sakykime, dar net laiko, tai tada yra trigubi. Ir žodžiu, ten nežinau, ar yra dar daugiau, bet esmė, kad jo, būna aišku daugiau, bet būna ten iš viso sankabėlės, iš viso mažytės, to prasme tokio diametro, bet tų diskelių yra daug ir gaunasi, kad jinai laiko tą pačią galę, kaip ir didelį ten sankabą. Tokio vat įdomi sankabėlį performanso čia jau grinai. Dar kad ją surinkti, tai reikia būtinai turėti įrankiuką, kurio mes neturim, bet bus matyti, ar pasigaminsim, ar gausim iš kažkur tais. Kad sunert, reiškia, sustatyti abu diskelius į vieną liniją. Kaip paprastai, tai reikia vieną diskelį išcentruoti, tai čia reikia du diskelius išcentruoti ir neišcentruojam vienu. Tai tada, aišku, nesukišime ant to, nu, dėžės neuždėsim. Bet jį reikia ne tik išcentruoti, kad aukštyn žemyn į šonus, bet reikia ir dantračius, kad jie būtų vienoje linijoje. Nes irgi lygiai taip pat mes neįstatysim dėžės. Imam smagratį ir ardom tą variklį, žiūrim kas toliau. Gal dar netyčia kaltinius rasim vidurius.
Išmatavom šito diskatoriaus įvaržą, kad didžiausia, tai realiai yra apie 2 mm. Tai žiūrėjau, čia per maža ta įvarža ir manau, kad ją reiks kažkaip padidinti. Ją padidinti galima tekinant šitą žiedą, tai arba iš šitos pusės, arba iš anos pusės, nes čia irgi matau ardomas jisai yra. Šitų paviršių tai geriau iš viso nejudinti, nes esmė, kad juos tekinant įvarža mažėja, ją reikia padidinti. Tai nebent šitą žiedą reiktų stipriai nutekinti, bet čia stipriai nutekinti nėra nuo ko. Tai dar anoji pusė lygtai, ai ne, čia panašiai mėsos, nu tai po pusę milimetro nuvaryti iš abiejų pusių ir būtų ledas. Čia dar žiūriu, nėra centravimo galiuko visai jokio. Tai greičiausiai gal tas variklis buvo iš automato dėtas arba kažkas nedadėta. Nes čia tai yra vieta. Būna dėžių, kur nėra to centravimo, to prasme, padaryta pačioje dėžėje, ten jie sustiprinta. Bet čia kliba tas velenas pirminis vadinamas ir ta prasme, tas klibėjimas nusako, kad turėtų būti centravimas, arba aišku, ta dėžė parėjus, bet manau, kad čia viskas su jie yra gerai, tik tai, kad nėra centravimo. Tai kadangi turime ten kitą variklį dar bagažiniai, galėsim pažiūrėti, čia gal tiesiog iš automato, nes automatose nebūna. Sėkmingai ardomis čia viską ir supranti, randam kuo toliau, tuo daugiau visokių nedasukimų. Čia va šitai žodžiu kronšteinai neprisukti varžtienas, irgi ten šis pamestas vienas ir varžtas. Tada šį čia pagalvės kronšteino nėra varžčiuko. Žodžiu, sriegių nemažai prasukta, varžtų patemtų yra tokių suvarytų. Nu, žodžiu, kažką viduje galim rasti irgi panašaus. Negalėti mesti žmogus variantų tokių. Tu matai tepalo aušintuvas lygiai taip pat kaip korolso pas mus padarytas. Irgi virslygis, kuris yra tepalo, tai išstumimas žodžiu į tą šlangą, eina per radiatorių ir grįžta tiesiai į karterį. Tai, pasirodo buvo turbūt kažkuria prasme populiari sistema tokia. Taigi Nissan'o VG30 varikliukas, iš kurių realiai galima išspausti tą patį kaip iš žymiojo RB. Žodžiu, principė čia kažkas buvo labai negerai padaryta, arba neišmatuota, arba tiesiog buvo mažai tepalo variklyje ir, nu, taip sakant, nebuvo normaliai tipimų. Kas yra labai tikėtina, nes prieš ardant radau, kad tepalo labai trūko stipriai. Šiaip visi ir pagrindiniai, ir švaistikliniai indiklai matosi norėjo veltis, tai čia pagrindinis pirmas yra iš pagrindinių žiauriausias, galima sakyti. Tokių net drožlių tiesiog yra prinešta krūva ir, nu žodžiu, jeigu tarkim švaistiklinis sufeilina, tai pagrindiniai gali būti visiškai sveiki, nes ten tik tai švaistiklinio problema kažkokia galbūt. O čia matosi, kad pagrindiniai gavę
Ir tada automatiškai ir švaistikliniai, nes pirmiau eina tepalas per pagrindinius, tada jisai skirstosi per veleną taškų eina į švaistiklinį. Tai reiškia, kas ateina į pagrindinį, tik tai dalis tepalo keliauja į švaistiklinį, nes, nu, reiškia, jisai čia jau užtrykšti iš pagrindinio dalis. Tai tiesiog yra švaistiklinis priklausomas nuo pagrindinio. Tai šitas pagrindinis jisai matosi ir pakaitas buvo, nu, tai aišku, jeigu tepimo negavo, tai jisai čia ir kaito dėl to, kad tepimo negavo, ir tepimas kartu ir aušinimas tuo pačiu. Kiti atrodo indėklai pagrindiniai dar vietose stovi. Toliau šeštas švaistiklinis buvo, nu, yra dingęs visiškai. Čia aišku, yra visokių variantų, gali būti, kad šita karūna yra kreiva, pavyzdžiui, kažkokia tai dėl ko dar jie prieš tai kapitaliniai, neaišku, nes čia yra darytas kapitalinis nesiniai tam varikliui, nu, net prieš nedaug kilometrų, kai vėl jis užkali, tai neaišku, kur čia tiksliai ta problema, bet daug yra variantų, kur jinai gali būti, nes daug radau visokių negerų dalykų padarytų arba nedadarytų, galėjo būti šita karūna neišmatuota ir deformacija kakluose. Galėjo būti tas pats tepalo trūkumas, per mažai tepalo ten karteryje, arba nežinau, kaip ten taip galėjo nutikti. Toliau hermetiko visur privaryta belekiek, čia vat aplink tepimo portą, kur iš tepalo siurblio eina pagrindinis. Matosi krūva hermetiko, tada krūva hermetiko ant tepalo filtro korpuso, irgi ten lygiai taip pat galėjo nesąmonės būti. Plius čia yra mandžetukas aplinkui, nu jisai ant korpuso to yra mandžetukas, kuris sandarinasi čia aplinkui tą centrą. Tas mandžetukas yra nugnyptas, tai vėl feilas, čia vėl hermetiko. Šiaip pažiūrėjus, tai toks panašumas būtų, kad sudėti yra nauji stumokliai, nes jie labai kažkaip šviežiai atrodo, arba jie ten išvalyti buvo labai. Dar yra keistas dalykas, tai kad stringa pirštas, visų stringa, išskyrus to šešto, kuris buvo, nu, ta prasme, turėtų būti taip laisvai. Aišku, neturi klibėti, nu, neturi būti išdėlimo ten kažkokio. Bet jisai turi nesunkiai makaluotis. Tai vienintelis tik tai šitas šeštas, kuris suvarytas, nu tiksliau, kur nebuvo indėklo jau. Tai taip juda, aišku, gali būti dėl to, kad jisai prasimiklino, nes daužėsi į galvutę, čia matosi biškiai toks pašviesėjimas ties kraštais. O visi kiti tai taip juda sunkiai per pirštą. Tai vėlgi neaišku dėl ko. Čia aišku žiūrėsim, kas gero iš tų švaistiklių, matuosim elipses. Dar vienas labai įtartinas irgi dalykas, dėl ko sufeilint galėjo, tai kad ant šešto švaistiklio būtent yra toks bairis. Neįsivaizduoju, kaip taip galėjo čia atsitikti, arba kaip taip galėjo jie padaryti, ką jie darė ir panašiai. Nu, žodžiu, šita vieta, vat, kur susijungia tie kaklas su švaistikliu, turi va kažkokių išdaužymų, nesuprasi, abiejose pusėse. Ir tas dalykas tai realiai garantuotai turi įtakot kažkokią elipsį arba galėjo būti užspaustas vienas kraštas. Žodžiu, žiūrim toliau, nes čia aš tik tai sardžiau ir dar nieko net nematavau. Gilzės neaišku kaip. Gilzės tai panašu, kad yra naujai prahoninguotos. Gal netgi ne tik prahoninguotos, o jos ir prarėberiuotos, tarkim, remontui. Kadangi panašu, kad stumokliai naujai buvo, tai logiška, kad čia būtų padaryta remontinis, gilzė remontinė ir stumoklį. Tai aišku, išmatuosim ir sužinosim tą dalyką. Bet galbūt čia su gilzėm viskas ir gerai, su stumoklis irgi gal gerai, jeigu aišku čia buvo remontuota, o ne šiaip nuvalyta ir tipo gerai. Visame čia aš net nematau, bet vizualiai matosi, čia vat yra tokios kaip lūpytės padarytos. Tai čia va šitam krašte dar yra ta lūpytė, o čia yra tiek nudrožta, kad jau ta lūpa yra išsilyginus. Tai esmė, kad čia viskas jau, nu, aišku, įmanoma čia priauginti, daro tos velenus, bet tiesiog geriau yra pakeisti kitu. Ir paskui, kadangi čia V-formos varikliukas, tai jį reikia visą balansuoti. Neaiškia balansuoti ne tai, kad ten atskirai kažką tai, bet viską kartu. Priklauso dar kaip su stumokliais švaistikliais. Juos pirmiau reiks suvienodinti svorius ir tada čia, žodžiu, ant specialių staklių subalansuot veleną. Susimatavom daug visokių dalykų, tai su stumokliais, žodžiu, vienas šitas, kur tas indėklas suvarytas, tai aišku, švaistiklis miręs ir stumoklis irgi užplakti, nu, išdėlę šitį kraštai. Tai iš esmės, kaip minimum reiktų vieno stumoklio, vieno švaistiklio. Tada dar šitas šeštas irgi blokė gilzė irgi yra išdilus. Elipsė tiesiog pasidarius biškį. Tai ten reikia jau gilziuotą vieną.
Tada su galvutė, tai velenėliai irgi pavelti, kompensatorių dauguma strigusių yra, jie strigę susispaudę. Esmė, kad grinai atrodo, kad visiškai be tepalo buvo važiavę kažkiek, tai čia žodžiu yra užkalę viską. Nu, čia nėra užkalę, bet esmė, kad jau jeigu čia pradeda vėl, tai kažkas tikrai negerai su tepim būna. Tai ten išsimsim dar vožtus, pažiūrėsim ten tuos liudus viską. Čia su galvutėm viskas ok. Žvakės irgi įdomiai, čia tiesiog belė ką turėjau, kad tą sudėjo. Dembo dvi žvakės yra, nu žodžiu, toks įdomus perrinkimas čia buvo darytas. Tokių visokių pertemptų varžtų krūva, visokių prasukti sriegiai ir panašiai. Velimo kaklai, tai visi yra ant ribos, tai idealiausia būtų remontinius tiesiog padaryti čia, sušlifuoti velimą, bet iš bėdos galima ir palikti standartą. O su švaistikliais tai visi švaistikliniai yra geri, normose labai fainai telpa, išskyrus aišku šeštas, kuris yra bele kaip sudėlis. Tai nežinau, jeigu reikės, tai ten tas priauginimas vyks, arba galbūt kitą velimą gausim. Čia dar išardžiau vieną kompensatorių, tai šiaip jisai toksai visai įdomus dizainas, visai gal ir neblogas. Padaryta čia vat skylutėje per vidurį tepimui, kad velenėlį patį teptų. Nes čia realiai kitokių nėra jokių tepimų, kad nu būtent kumštelius, kad teptų. Tai gal dar netgi užtektų čia to tepimo, netgi negalo greičiausiai užtektų, nes čia visur tepasi ir pats kompensatorius. Ir per kaklus, to prasme, vis tiek čia to tepalo visur būna. Bet padaryta čia dar papildomai, tai kad dar turi būti padaryta, kad ne per daug aišku švirkštų tepalo. Tai vat yra tokia šaibelė čia viduj, kuri ten įsideda va taip, tik tai ne ta pusė įkrito, jinai dabar. Ir žodžiu, ją prispaudžia šitas kompensatorius pats būtent. Tik tai, kad šitas būtent, jisai yra strigęs. Dabar smės turi būti išsiskleidę žymiai daugiau, viduje turi spiroklytė būti, neįspėjus sulūžus ir ten kažkas užstrigę ant tiek. Esmė, kad jisai jau yra miręs. Ir dar įdomus dalykas, ir toksai biškį, prasme, su potencialu sufeilint, tai šitas kepurėlė šitą užsideda čia ant viršaus. Ir jeigu kaip jisai, pavyzdžiui, dabar strigęs yra, tai čia tarpelis atsiranda ir gali tą kepurėlę į šoną nuslysti. Tai nežinau, kodėl taip netobulai padaryta, nu bet aišku čia. Esmė, kad šitas gresia tik tai pirmą kartą užsipumpuojant kompensatoriam. Tai aišku, užvedus turbūt geriausia yra mintis negazuot, kol neužsipumpuoja. Na tai pažiūrėkime, ką mes čia turim. Čia turim visą cielą variklį. Nu gerai, ne cielą, gabalais. Bet visą variklį, čia dar kažkoks mėtosi neįtemas stūmoklis. Ir žodžiu, čia jo visokių tokių pagerintų dalykų. Šitą tai ant sienos kabint galima. Tai pažiūrėsim, kas čia gero, arba tiksliau, ar mes galim iš čia susirinkti trūkstamų dalių. Tai pavyzdžiui, žiūrim dabar į šitus kaklus. Panašu, kad čia švaistikliniai bent jau nesuvelti, pagrindiniai. Irgi neatrodo, tai tiesiog reiks išsiimti, šitas velenas jau yra geresnės būklės negu anas. Nu, to prasme, vien vizualiai pažiūrėjus, tai išsiimsim ir išsimatuosim. Bloką irgi galėsim, aišku, nes aną tai reiktų gilzuot. Ir žiūrėsim, ar iš stūmoklių, ar iš švaistiklių kažką galim išrinkti. Nes ano variklio švaistiklis vienas tik tai blogas, visi kiti labai geri už, nu, to prasme, elipsė jau visiškai nėra čia. Netgi retas toks variantas, kad nebūtų visiškai, nu tiksliau, ant tiek mažai ten per 0,02 mm tik tais yra elipsės, nu ta prasme maksimum, kiti 0,01 tik tai. Tai išsiaiškinom iš kart vieną dalyką, kad čia buvo sudėta į tą šviežiai užkalusį variklį, stūmokliai nauji ir švaistikliai greičiausiai irgi nauji. Ir jie buvo sudėti remontiniai ir greičiausiai patys didžiausi, nes čia yra 1 mm overboras, turėtų būti 8,7, kaip šitas yra, o čia yra 8,8. Tai iš esmės čia dar didesnė kubatūra negu turėtų būti. Tai variantai, kadangi čia yra overboras, ta prasme, tai ir turime tą vieną stūmoklį, kur biškį labiau padėlesnį ten dėžiai, tai galim tiesiog pasiimti kitą bloką, kuris yra 8,7 originalus. Ir tuos, žodžiu, iš naujo prahoninguot, prariberiuot iki šito diametro remontinio. Plius tas vienas, kur biškį labiau padėlęs, tiesiog atskirai pagal jį padaryt, nu,
faktas, visus reikia pagal kiekvieną padaryti, bet kadangi visi penki yra vienodi, išskyrus tas vienas, tai penkis padaryti pagal, žodžiu, tą diametrą, kaip priklauso, ir šeštą padaryti pagal tą išdėlimą ir viskas bus ledas. Stūmoklius išsimatavom, tai vėl tas pats reikalas, penki viskas gerai ir šitas yra blogos. Štai kad gaunasi, kai čia linko švaistiklis, pasiskirsavęs buvo stūmoklis, čia kaip matom nutrynį šitą šoną ir nutrynį iš kitos pusės viršų, nu reiškia, jisai buvo skersai važinėjo biškutį. Tai esmė, kad biškį jį deformavo ir gaunasi dabar šičia yra šiek tiek plačiau. Čia 87,04, o visi kiti yra 86,97 ir 96. Tai esmė, kad šitas yra blogas. Na, bet čia pavargom biškį su tuo. Žodžiu, atjabačinau normaliai, vos čia jį atkrapščiau. Šitą, supranti, nuvelino žvaigždė, nes neteko siurblio nuimti. Čia matosi, kad irgi jie bandė nuimti, nes siurblys buvo atsuktas, tabalavo, bet čia, žodžiu, palankstyti tie kraštai ir, nu, esmė, kad nenaimė to žvaigždės. Tai vat, sugadinom siurblį, aišku, bet už tą atveliną turim, galbūt, prikepęsis čia gerai buvo. Drandratukas. Nu, va, o dabar galim nuimti siurblį. Ta proga, kad šitą veliną čia mes įkaitinę ir jisai karštas, pamatavom, koks diametras yra, nu, ta prasme, kiek skirsis karštas ir šaltas. Tai dabar pamatavom, yra 62,99 mm ir palaukiam dabar, kol atvės. Atvėso velenas, išmatavom ir jisai sumažėjo visai nemažai, per 0,04. Tos 0,04 neskamba labai daug, bet yra labai nemažai, kaip indikų. Ir labai greitai gali iš ribų išeiti. Tiksliau sakant, dažniausiai ribos būna siauresnės, negu kad šitas yra dabar skirtumas. Taip kad su temperatūrom ir metalais, nu, ta prasme, yra rimtas dalykas. Toksai labai linksmas pabandymas gali būt. Mašinoj ant šaltos pamatuokit, kiek yra išlindęs iš po buferio išmetimas. Ir gerai praleikus kokias 10 minučių padrožų sustojus, kiek tada išlindęs išmetimas iš buferio. Bus kokiu pusė cemo daugiau. Jeigu neržavei, kad dar daugiau. Atkeliavo trečiasis varikliukas. Čia apačia. Sakė, jisai perkaitęs lyg ir buvo. Tai iškiai apsisirbėm žemės čia visokias. Ir bandysim išardyti. Čia šiek tiek yra korozijos ant gilzių, bet čia dėl tiek, tai greičiausiai net nebūtų jokios problemus. Tai dabar išsardysim mes tą apačią. Stumoklius išsimsim viską čia biškiai papurkšim GD, kad atsipalaiduotų. Kad lengviau išlėktų. Ir išsimatuosim viską. Biškį buvo užsėdusi ta žvaigždutė, tai originaliai čia nėra kaip ją paimti, nu ta prasme absoliučiai nėra nieko sugalvota. Tai tiesiog pragrėžėm skilutės, prasirėgėm ir dabar čia supranti galima varščiukus įsukus patraukti kažkaip tais. Tai vat, taip ir iškrapštėm. Įsėmėm stumoklius ir nors čia sakė šitas variklis buvo perkaitęs, bet man toks įtarimas, kad jis neperkaitęs buvo, tiesiog vienas cilindras, būtent trečias, užsiliesino arba uždetonavo dėl kažko tai. Nes čia stumoklio sienelė yra subirėjus ir žiedai. O visi kiti viskas ok. Tai aišku, matysim, ar jis perkaitęs ar ne, kai išmatuosim gilzės. O su velenu, kol kas velenas yra žadantis dalykas. Sukas jisai čia nesunkiai viskas, tu prasme, nestrigė, neužvelta. Susimatavom stumoklius, tai stumokliai, žodžiu, vienas tas vat yra pabiręs. Tas su tarpžydžiais pabirusiais. Ir čia jau viskas. Šiaip visi kiti stumokliai viskas ok. Tai lygiai tas pats iš to, iš bagažinės variklio, irgi vienas stumoklis yra deformavęsis. Tai iš esmės čia tikrai galima iš jų surinkti setą. Na, už čia kai buvo tas pabirėjęs, jau jisai kurį laiką tai buvo ir važinėta buvo. Tai čia išgraužė ir gilzę, čia nežinau, nelabai gal matosi, nu gal biškį. Tai esmė, kad čia jau jaučiasi ir su pirštu. Ir pasimatavom, tai čia, nu aišku, nereikia čia matuoti, čia yra išdilę. Tai šitą galima bloką tik tai remontinį daryti arba gilzę naują dėti. Žiūrim tepalo siurblius, tai vienas siurblys yra sveikas, kur atvežė tą variklį apačią. Kiti dabar du, tai šitas, kur iš bagažinės variklio, tai kaip ir būtų sveikas buvęs, bet
kadangi ten nenusėmė skriemoliukas, kur diržas dedasi, tai reiškia, nu, sugadino tą pompą išimant. O šitą, kur išėmėm iš varikliuko, kur remontiniai stumokliai, kur iš mašinos išimtas variklis, tai yra stipriai pagraužta. Ir žiūriu, irgi vienas kraštas nugraužtas, kitam gale nenugraužta. Tai iš karto klausimas man kilo, ar yra centravimo jūrės visos. Tai jau čia pažiūrėjus galima matyti, kad tik tai viena buvo šičia, o šičia, kur turi būti, tai net nėra, net nepradurta skylė. Bet čia va turėtų centruotis. Blokė irgi va čia viena tai yra, o kitos nėra. Čia turėtų būti. Jeigu pažiūrim į kitą bloką, tai va viena čia ir kita čia. Nu žodžiu, esmė tame, kad vėlgi, kaip suprui buvo sugrybavę su to centravimo įvairį ir sukniso pompą ir dar daugiau bėdų galėjau pridaryti, tai ši čia irgi buvo neišcentruota. Ir kas žino, gal dėl to čia irgi tas visas variklio destructionas įvyko. Bet esmė, kad nu, korpusas yra pagraužtas, tai galima sakyti, kad vieną turim ledinę pompą, tą, kur jau padėjau į lentyną, nes ten tiesiog viskas ledas išvaliau, aš ten surinkau. Čia dar irgi toksai lengvas palyginimas, kaip supros buvo. Irgi principas čia, nu, tas kaip ir toks pat dalykas, kiek tepalų prasisunkė čia pro šitą sienelę nuo aplinkui į riebokšlio pusę, tai va čia yra du takai grįžtamieji, kur grįžta atgal į karterį. O supros tai yra padarytas tik tai vienas. Jisai realiai yra mažesnis dar ir tik tai vienas. Senas biškai geriau šitą dalyką atliko. Jis reiškia, kuo čia daugiau padilė, tuo daugiau tepalų prasisunkė į riebokšlio pusę. Ir kuo šitie takai yra didesni, tai tuo mažiau šansų, kad pro riebokšlį pradės varyti tepalą.